Rugpjūčio 25 dieną Plungės rajono savivaldybėje svečiavosi jaunasis krepšininkas Laurynas Vaištaras su savo treneriais ir šeima. Plungės rajono savivaldybės meras Audrius Klišonis džiaugiasi, kad jaunuolis sėkmingai garsina savo šeimą bei Plungės vardą. Tikrai esame patenkinti, kad tuo pačiu garsinai savo šeimą, garsinai Plungę, garsinai Lietuvą. Tai iš tikrųjų norės palinkėti, kad to toliau sektis. Kad toliau turėtum gerus trenerius, kad turėtum norą dirbti, užsispyrimą dirbti. Ir kad traumas atlikti. Nes kartais viskas būna gyvenime ir geriau to labiau, kad nieko neturėti, labiau, kad su sporto tai susiję yra, tai gali iš tikrųjų pakankamai stipriai laukti. Sporto treneris Alfredas Kaneva apgailestavo, kad finalinėse rungtynėse pritrūko sėkmės iškovoti aukso medalius. Šiaip čempionatas, kaip ir tvarkoj. Organizacija buvo gan nebloga, buvo tokių, visokių trikdžių, gyvenom galbūt 6 komandos prašiausiom sąlygom negu kitos 10, nes gyvenom kokią 12 km už miesto, tokioj degalinės viešbutį. Už tai taip gerai pasirodė, dėl to, kad nebuvo padalotis. Iš pirmų 5 vietų 3 vietos buvo iš mūsų viešbučio, kuri buvo toliausiai. Gaila, kad pritrūko sėkmės tam paskutiniam momente, galbūt daugiau pakišo koją tas jaunatviškumas, šaltakraujiškumo nebuvimas, nes to tokiu momentu, kai reikėjo to šaltakraujiškumo, biški per anksti jaunimas apsidžiaugė pergalę ir nesusikoncentravo ties tom paskutiniam 13 sekundžių gynybai. Bet tikiuosi ir visas trenerių štabas ir visa federacija tikisi, kad ta pamoka išeis, ta skaudi pamoka išeis į motivaciją. Laurynas Vaištaras sakė, kad šiame čempionate įgavo daug patirties. Labai geras treniruotis, viskas buvo. Ir už visą tai norėčiau tiesiog padėkoti visiems treneriam, tėvam, draugam, artimiesiam, kas palaikė, visai Plungei, žinoma. Ir labiausiai tai treneriai irgi Lapiai, savo treneriai Jurgučiai, treneriai Editai, kurie ateina į pusfinalio varžybas ir išvyst treneriai. Virgilijai atvažiavus tiek toli, taip pamačius iškart pakilo ir nuotaikai, ir užplūdė energiją, kad atvažiavo pažiūrėti mano varžybų ir palaikyti manis. Ir tas varžybas sužaidžiau bene geriausiai, benes čempionatas. Rezultatyviausias, naudingiausias žaidėjas buvo. Reikia dažniau važiuoti. Plungės rajono savivaldybės meras Audrius Klišonis už sėkmingą dalyvavimą Europos U16 čempionate padėkos raštus įteikė Laurynui Vaištarui, sporto treneriui Alfredui Kanevai, krepšinio treneriui Virgilijui Lapiui, lengvosios atletikos treneriui Eugenijui Jurgučiui. Virgilijus Lapis dėkojo tėveliams, kad įžvelgę sūnaus talentą atvedė jį treniruotis. Ačiū tau už to ištvermę, juodą darbą, įlinkų, tik neužreisti, nusileisti ant žemės, pasidžiaugti. Ir dabar pameškeriuoti 10 dienų išvės miestą, vis krepšins, atsipūsti ir ramiai galvoti toliau, juodą dirbti. Mūsų gerbiams meras sakė, reikia daug dirbti, dabar pasiekė, bet dabar tikėti dabar. O toliau vis prasideda vėl toliau. Ir norėčiau dėkoti mūsų direktorių, kuris turi daug sveikatos ir mums sako, važiuoju greičiau, tai reikia žiūrėti, pasveikti, vis tvarku. Ir mūsų mero, kuris už krepšinį dėkingas, kad vis laik palaikė. Ir da mūsų rėmėjų Mindaugo, kurie iš tikrųjų mūsų komandą vežė, padedė, visas klausimas galėjom atsiremti, iš tikrųjų Mindaugo Bundausko labai ačiū. Ir dėkau mūsų trenerių ir visiems, kad ir prisidėjo. Labai ačiū už tą šiltą dainelį šitą ir Lauryną. Laikykis vaizdą to, tik prišėt. Dabar tik dabar, o visi prišėt. Treneris Eugenijus Jurgutis sakė, kad Laurynas yra perspektyvus žaidėjas. Sportininko mama papasakojo, kaip kilo idėja atvesti Lauryną į treniruotes. Buvo 6 klasė, Laurynas buvo labai pasiutęs, aktyvus, bet aukštas. Ir aš galvoju, kur reikėtų, kur. Nu, vieną ten kitas berniukas iš Dumblių sako, aš vesiu, ta mama sako, vesiu. Sakau, aš irgi noriu, sakau, sužinok viską, kas kaip.
Sak, yra toks treneris Lapis. Lapis rašaus. Kur, sakau, reikėt kur? Sak, žinokis, ten antram aukšte, čia nenuėjom mes, kur yra buitinis, antrą aukštą, kur jogas ten, čia ten mes nenuėjom. Sakau, kažkaip įtartinai, tai nėra minis salės. Nu ir mes neėjom minis salės. Neeinam. Tai tu nežinai, kaip atrodo tas treneris. Nu ir susipažinom. Atvedėm. Ir aš atsimenu pirmą kartą treneris, kaip jau čia pakvietė, ten tus vaikus Laurynu paklausė, kiek tau metų? Kelintų metų, ar 21, viskas gerai, nes jis buvo aukštesnis. Nu ir nuo to viskas prasidėjo. Aišku, jam neėjus kamulio ten šokinėdavo aukštai, bet kažkaip įsimesdavo. Ir mes užsikabliavom, kaip tėvai, kaip sakau. Ir įžengėme tą naują kaip ir pasaulį krepšinio. Ir dabar mes patys sergam tuo, domimės mums naują ir dar vis pareina informacijos. Ir turbūt pagrindinė tema su vyru krepšinis. Treneris Alfredas Kaneva merui Audriui Klišoniui nuo visos krepšinio rinktinės įteikė vardinius marškinėlius. Čia ta maikė juoda matyt nuo darbo yra. Greičiausiai.